Mary, the little snail, and Dolly, the ladybird, play with their forest friends in their happy little world. Dolly, the ladybird, and Mary, the little snail, always fun games to play, always a brand new tale. Mary and Dolly say, what will we learn today? Christmas. Kalėdos. Buvo šalta žiemos diena ir sraigis Beriu su boružėlė Dolita patraukė į mišką ieškoti papuošimų kalėdoms. Žiūrėk, Beri, šią glutę nulaužė audra. Parsineškime ją namo, papuošime ją kalėdoms. Valio, turėsime tikrą kalėdų eglutę, sušuko Beris. Jis pakėlė glutę ir pamatė šimtą kojį pasislėpusi po jo šakomis. Padėk man, Beri, užkelkime jį ant rogių. Jis sužeistas ir sušalęs. Galime jį nugabenti į mano namus. Jie pakėlė šimtą kojį ir paguldė jį ant rogių. Ar jis pasveiks? Sunerimo Beris. Žinoma, pasveiks. Dolita patikino draugą. Grįžę namo, jie paguldė vargšą šimtą kojį į lovą. Dolita išvirė karštos arbatos, o Beris jam skaitė šimtakojų pasakas iš pasakų knygos. Kita rytą šimtakojis pramerkė akis ir nusišypsojo. Kasdien jo sveikata vis gerėjo ir netrukus jis vėl buvo sveikas. Dolita jį kvietė pasilikti. Tu toks mielas, neišeik šimtakojį, praleisk kalėdą su mumis. Ačiū, man bus labai malonu. Bet ką mes jam padovanosim? Susimastė Dolita. Kas pradžiugintų šimtą kojį? Dolita papasakojo Beriui savo sumanimą. Mažasis raigis džiugiai palinksėjo. Beris ir Dolita nuėjo aplankyti skruzdėlių. Karalienė juos maloniai sutiko. Dolita joms papasakojo, kokią dovaną yra sugalvojusi. Galim padaryti viską, ko tik nori, pasakė karalienė. Atėjo kalėdos. Beris su Dolita pagamino stovą eglutei. Kai sutemo, Beris įteikė Dolitai savo dovaną. Linksmų kalėdų, Dolita. Ačiū, Beri, pasakė boružėlė. Ji buvo sužavėta. Kaip gražu! Dolita buvo laiminga ir užviniojo dailų kaspiną ant eglutės. Linksmų kalėdų tau, pasakė Dolita ir įteikė Beriui dovaną. Šaltas ugnelės, super! Užkabinkim jas ant eglutės. Jie uždegė ugneles ir spraksinčios kibirkšti šoko aplink kalėdų eglę. Žėrinti šviesa priviliojo daugybę mažyčių jonvabaliukų ir kiekvienas atnešė po kalėdinę dekoraciją. Net šimtakojus padėjo puošti eglutę. Netrukus pasirodė skruzdėlės su dovana. Jos padavė ją Beriui ir Dolitai. Čia mūsų dovana tau, šimtakoji, pasakė jam Beris. Linksmų kalėdų. Batai, sušuko jis džiaugsmingai. Jie padės tavo kojoms nesušalti, kai eisi per sniegą, paaiškino Dolita. Draugų šventė užsitėsi iki vidurnakčio. Ten buvo Kolorado vabalas Edvinas, elniaragis Saulius, svirplys Alfonsas ir karkvabalė Rosita. Jonvabaliai su skruzdėlėmis statė senį besmegenį. Visi jie dainavo ir šoko aplink kalėdų eglę. Drugelė Matilda taip pat atėjo į jų šventę. Laumžirgė Zefira šoko su žiogė Strikse. Beris ir Dolita šoko su bitinu Baltazaru. Kai vakarėlis baigėsi, šimtakojis nuvalė savo batus ir padėjo juos ant lentynos. Kokia nuostabi diena! Gaila, kad kalėdos būna tik vieną kartą metuose. Dolly say, what will we learn today?
Raganos. Buvo šilta vasaros diena. O Beris su Dolita ir draugais kalbėjo apie raganas. Ar iš ties tikite, kad raganos egzistuoja? Paklausė bitė Baltazaras. Ir kad naktimis skraido ant šluotos? Aš nesu tuo tikras, sumurmėjo Beris. Paskui Beris su Dolita nusprendė eiti namo. Gal grįžkime čia vėliau? Galbūt pamatysim kokią raganą? Pasiūlė Boružėlė. Jie įsidėjo gardžių užkandžių ir grįžo į pievą. Jie ilgai žiūrėjo į dangų, bet nieko nematė. Dolita, eime namo. Nemanau, kad raganos yra tikros. Dolita sustojo ir sukluso. Beri, ką tik girdėjau keistą garsą, sklindantį iš to medžio. Oi, Beri, lapai juda. Draugai išsigandę apsikabino. Iš medžio išskrido ragana ir Beris su Dolita suriko. Tada danguje pasirodė dar viena ragana. Bėgam, Beri, bėgam slėptis. Ir jie bėgo kiek įkabindami. Draugai pasislėpė už krūmo. Ak, Dolita, kaip gaila, kad čia nėra mūsų draugų. Bet tada dvi raganos nusileido ir nusiėmė savo apsiaustus, kepures ir nusišypsojo. Bet jūsų draugai yra čia. Juk tai mes, Matilda ir Baltazaras. Dolita baisiai supyko. Tikrai? Jūs buvote tos raganos? Negalima taip mūsų gąsdinti. Mes tik norėjom pasijuokti, paaiškino Baltazaras. Beris taip pat buvo piktas. Tai buvo labai prastas pokštas. Jūs dar pasigailėsit. Ir du draugai išlėkė namo. Dabar mums reikia juos apgauti, Beri. Manai, taip pat išgąsdint? Būtent, sušuko Dolita. Kai ką sugalvojau. Matilda ir Baltazaras liko stovėti pievoje. Ką dabar darysime? Jie buvo susigėdę. Gal tai ir nebuvo geras sumanimas? Beris ir Dolita nubėgo į Boružėlės namus ir apsirengė kaip velniūkščiai. Jie užsivilko juodus drabužius, užsidėjo juodas kepurės ir prisisekė raudonus ragus, kad atrodytų kaip tikri nelabieji. Greičiau, Dolita, nekantravo Beris. Jie ateina čionai. Jie mikliai pasislėpė už krūmų ir laukė, kol Matilda ir Baltazaras prisiartino. Tada jie iššoko baisiausiai išgąsdindami savo draugus. Gelbėkit, gelbėkit, velniai, reikia drugelį ir bitinas. Dabar suprantat, kaip jautėmės jūsų išgąsdinti, pasakė mažasis Raigius. Ką? Čia tu, Beri? Tai buvo labai bjauru. Bjauru, jūs raganos buvote daug baisesnės, sušuko Beris. Netiesa, velniukščiai daug baisesni. Pakaks, nutraukė juos Dolita. Nustokit kvailai ginčytis, juk mes esam draugai. Mes pažadame daugiau taip nedaryti. Bet ir jūs pažadėkite daugiau mūsų negąsdinti. Jūs teisus, palinksėjo gąsdintojai. Ar norit pasimatuoti velniukščių kepurės? Paklausė Dolita. O taip, o jūs galite užsidėti raganų kepurės, jei norit, ir atsisėsti ant mūsų šluotų. Tai bent, kaip smagu, sušuko Beris. Mes skrendam kaip raganos. Taip, pritarė Baltazaras. Kaip tikros raganos. Barry and Ollie say, what will we learn today? Kindergarten. Vaikų darželis. Vieną rudens rytą Dolita pabeldė į Berio duris. Beri, greičiau ateik, nes pavėluosim. Beris apsirengė ir du draugai susikibę už rankų patraukė į vaikų darželį. Žaidimo aikštelėje buvo daug vaikų.
Jie džiaugiasi matydami vienas kitą. Ten buvo bitinas Baltazaras, drugelį Matilda, elniaragis Saulius, Kolorado vabalas Edvinas, laumžirgė Zefira, svirplys Kriketas, žiogė Šoklė ir vabaliukas Burbuliukas. Ponia Kamanė kantriai nuvedė visus į klases. Žemi, vidutinio ūgio ir aukšti vaikai nuėjo į skirtingas klases. Burbuliukas buvo žemųjų grupėje. Jis pamojavo Beriui ir Dolitai iš tarpdurio. Diena prasidėjo nuo fizinių pratimų. Po pusryčių vaikai kūrė dailius paveikslus iš lapų, surinktų miške. Kai visi baigė, ponia Kamanė subūrė vaikus į ratą. Ji juos išmokė daugybės dainų ir žaidimų. Visi vaikai šoko rateliu. Paskui atėjo žaidimų metas. Ponia Kamanė atsisėdo į supamą į krėslą ir stebėjo vaikus. Beri su draugais iškart nubėgo prie mašinėlių dėžės ir pradėjo su jomis žaisti. Jie pastatė rampas ir tunelius. Galiu žaisti su jomis? Paklausė Dolita. Ji turėjo sulaužytą raudoną mašinėlę. O ne, Dolita, negali žaisti mašinėlėmis su ta seniena, atsakė į Beris. Be to, mašinėlės skirtos berniukams, o ne mergaitėms. Jo žodžiai pravirkdė Dolita. Berniukai nenori su manimi žaisti, pasakė ji Matildai. Matilda, Šoklė ir Zefira netrukus ją pralinksmino. Ateik pas mus, mes žaidžiame su lėlėmis. Mergaitės aprengė savo lėlės dailiomis suknelėmis, pamaitino jas ir pasupo, kad jos užmigtų. Dolitai labai patiko šitas žaidimas. Paskui Beris pradėjo ginčytis su Gramboliu Matu. Tu vis trankai ir trankai mano mašinėlę, taip neteisinga. Tu sukčiauji. Visai ne, tai tu sukčiauji, atšovė Matas. Man jau gana, daugiau su jumis nebežaisiu. Piktai pasakė Beris ir paliko berniukus. Ar galiu žaisti su jumis? Paklausė Beris savo draugės Dolitos. Negali su mumis žaisti, tai mergaitiškas žaidimas, susiraukė Dolita. Bet aš atsinešiau lėlę. Ji garbanotais plaukais, noriu žaisti su jumis. Tiek to. Gali žaisti su mumis, bet turėsi leisti man žaisti su mašinėlėmis. Vaikai, metas plautis rankas, sušuko ponia Kamanė. Paskui sėskite prie stalų. Virėja ponia Auslinda pateikė jiems pietus. Kai visi baigė valgyti, Beris su Dolita surinko visas lėkštes ir stiklines. Tada vaikai prigulė trumpo pogulio, kol ponia Kamanė jiems skaitė pasaką. Visi klausėsi tylėdami, o kai kurie greitai užmigo. Pabudę jie suvalgė po sumuštinį ir nuėjo į žaidimo aikštelę. Ji buvo didžiulė ir pilna įvairiausių šliuožyklų, karstyklių ir supynių, o viduryje buvo didelis medinis traukinukas. Beris ir Matas greit susitaikė ir kartu suposi ant supynių. Dolita padėjo burbuliukui užlipti ant šliuožyklos ir sugavo jį apačioje. Burbuliukui tai labai patiko. Likusi dienos dalis pralėkė nepastebimai ir netrukus vaikai jau mojavo vienas kitam atsisveikindami. Jie nekantravo sulaukti rytojaus. Mažoji Kamanė. Vieną ankstų rytą Beris, Dolita ir Baltazaras išėjo pažaisti į pievą. Jie norėjo išbandyti naują parašiutą, kurį padarė Baltazaras. Bet pievoje buvo maža Kamanė, įrinko lyvų žiedus ir dainavo linksmą dainą. Vėl šilta, baigėsi žiema, alyvų niekada nebus gana. Baltazaras pirmasis su ja pasisveikino. Sveika, mažoji Kamanė, aš esu Baltazaras. Čia sraigius Beris ir boružėlė Dolita. O tu kuo vardu? Mano vardas Betė. Skridau namo ir nusprendžiau sustoti pievoje ir prisirinkti alyvų žiedų.
Mes einam išbandyti šio parašiuto, gal nori su mumis? Paklausė Baltazaras. Mielai! Baltazaras su Bete nušoko pirmieji. Paskui kiti draugai išbandė spalvingą parašiutą. Jie žaidė, kol sutemo. Ar rytoj ateisi žaisti su mumis? Linksmai paklausė Baltazaras. Negaliu. Rytoj anksti ryte turiu išskristi. Mano namai labai toli nuo čia ir manęs laukia ilgas kelias. Tad Beris, Dolita ir Baltazaras atsisveikino su Bete. Baltazaras atrodė labai nuliūdęs ir Dolita jo paklausė. Kas nutiko? Baltazaras turi merginą, nusijuokė Beris. Nesijuok iš jo, Beri, piktai tarė Dolita. Žinai ką, Baltazarai, paprašyk Betis pasilikti. Mes galim pastatyti jai namą miške. Kokia puiki mintis. Rytoj ryte nueisiu į pievą ir paprašysiu jos pasilikti. Baltazaras, Beris ir Dolita kitą rytą pabudo labai anksti. Jie nuskubėjo į pievą pasikalbėti su Bete. Bet draugai pavėlavo. Mažoji kamanė jau buvo išskridusi. Jie rado tik atsisveikinimo laiškelį, kurį ji buvo prisegusi prie medžio. Baltazaras atsisėdo ant žolės ir pradėjo verkti. Šį kartą Beris iš jo nesijuokė. Keliaukim paskui ją, pasiūlė mažasis raigius. Esu tikras, mes dar galim ją pasivyti. Beri, tu labai lėtas raigė. Mes niekad nepasivysim, Betis, nebent būtum greitesnis. Beris jau buvo kažką besakas Baltazarui, bet staiga iš krūmų išlindo ežiukas. Gal aš galėčiau padėti, nesu labai greitas, bet už jūsų trijulę aš kur kas greitesnis. Draugams patiko šis sumanimas. Jie padarė nedidelį vežimėlį iš kaštono kevalo ir pririšo jį prie ežiuko spyglių. Vežimas buvo paruoštas kelioniai. Truputėlį pailsėkim, sutemus pasiūlė Dolita. Tęsime kelionę rytoj ryte. Baltazaras vėl pradėjo verkti. Mes niekada jos nerasim. Užuodžiu kažką saldaus, tai alyvų žiedai. Alyvų? Nustebo Dolita. Bet čia nėra nei vieno alyvų krūmo. Apsižvalgykim. Gal nori grįžti ir gyventi su mumis? Mes galėtume tau pastatyti namelį medyje. Tau nebereikėtų tęsti ilgos kelionės namo. Būtumėm labai laimingi, jei liktum su mumis. Kokia puiki mintis. Būtumėm labai laimingi, pritarė Beris su Dolita. Ačiū, mielai grįšiu ir gyvensiu su jumis, atsakė Betė. Ji labai džiaugiasi. Sukorėte tokį kelią, kad mane rastumėt. Jūs labai malonus. Visi jie sulipo į ežiuko traukiamą vežimą ir grįžo atgal į pievą. Kita rytą jie pradėjo statyti namą. Jie pastatė Betį dailų namelį medyje netoli alyvų lauko. Kai kamanės namas buvo baigtas, jie surinkė didelį vakarėlį. Visi miško draugai buvo pakviesti. Jie valgė ir šoko iki vidurnakčio ir surengė naujai kaimyniai labai šiltą sutikimą.